Labadiena visiems, malonu, kad vėl žiūrite mano video. Mano vardas Elė Pranaitytė ir rašau kelionių blogą Kutvėlos kelionės ir klajonės. Ir šiandien vėlgi norėčiau pakalbėti tokią temą, reaguodama į straipsnį. Spalio 2 dieną, 15 minučių portale pasirodė straipsnis tokiu pavadinimu. Po garsiai žlugusio turizmo verslo ir atimtos licencijos, tylus sugrįžimas į seną veiklą. Ir tiesiog, pradžioje aš galbūt papasakosiu, ką rašo pats straipsnis trumpai ir pakomentuosiu. Cituoju. Verslo bankrotas, atimta licencija, kratos namuose, baudžiamoji byla ir draudimas 5 metus verstis turizmo veikla. Norėčiau akcentuoti 5 metus draudimas verstis turizmo veikla. Ir straipsnis rašo apie bankrutavusios Travel Online Baltics vadovę Eglę Lenkovičienę, netrodo gerai kirčiuoju. Iš karto noriu pasakyti, kad ponios Eglės asmeniškai nepažįstu ir tai, ką aš pasakysiu šiame video, yra grinai mano asmeninė nuomonė, remiantis informacija atskleista būtent šiame reportaže. Ir kodėl aš darau šitą video? Tai dėl to, kad paaiškėja šiame straipsnėje, kad gerbiama ponia Eglė, nepraėjus ne metams po minėtų įvykių, dirba turizmo įmonėje, nauja pavardė, savo mergautinę pavardę. Ir minima būtent tam tikra Aviazon Travel Group, kuri valdo aviamaze.com skrydžių bilietų portalą. Taip jau atsitinka, kad dažnai problemų turintys kelionių organizatoriai, operatoriai taip ir daro. Vienas portalas valdo kažkokį kitą portalą, kuris valdo dar keletą kitų portalų. Tie pinigai kažkaip ten vaikšto iš vienos kišenės į kitą, bet kai jau bėda iškyla, paaiškėja, kad kišenės skirtingos ir valstybinės institucijos negali iš tų kelių kišenių paimti ir į vieną kišenę vėlgi viską perdėti. Ir kodėl nusprendžiau padaryti šitą reakcijos video, yra tiesiog, kad nepaisant tų visų nemalonumų, draudimo verstis turizmo veikla ir šiuo metu, kaip straipsnis rašo, dalis darbuotojų bando teisiniu keliu išsireikalauti neišmokėtus atlyginimus. Straipsnį minėtas asmuo dirba vėlgi su turizmu susijusioje įmonėje, pakeitęs vardą, pavardę, tai nėra draudžiama iš tiesų naudotis mergautinę pavardę. Ir pats portalas aviamaze.com yra tokiu pat principu veikiantis portalas, kokiu veikė subankrutavęs portalas, turėjęs po savimi 11 svetainių. 11 svetainių, per kurias buvo galima užsisakyti viešbučius, skrydžius, vietoj to, kad žmonės pirktų tiesiogiai bilietus iš, tarkim, skrydžių kompanijų tinklalapių, jie pirkdavo juos per tarpininkus. Ir, tai būna įvairių priežasčių, žmonės nemoka užsienio kalbos, nepasitiki užsienio kompanijomis ir panašiai, iš tikrųjų yra daug priežasčių, kodėl žmonės perka per tarpininkus. Ir tiesiog štai šita naujoji minėta įmonė dirba, jeigu taip galim pasakyti, per Kunkiemyje, kažkur tai vėlgi kaip rašo straipsnis, viename bute kartu su
1500 kitų įmonių. 1500 įmonių yra registruoti viename bute Perkūnkiemyje, kuris šiaip neegzistuoja, egzistuoja tik pašto dėžutė, į kurią suplaukia korespondencija šioms įmonėms. Vėlgi noriu pasakyti, kad įstatymas to nedraudžia. Kiek sekiau viena akim situacija, tai buvo, kad liktai buvo bandymai uždrausti tokias registracijas įmonių vienam bute, na, 1500 įmonių vienam bute, iš tiesų, kur ta veikla tikrai nevykdoma, atvyksta tik korespondencija, na, kurią ten pasiima, nepasiima ir panašiai. Ir toliau rašo straipsnis, pati minėta ponia Eglė teigė, kad niekas nedraudžia ją užsiimti bilietų pardavimo verslu. Čia tiksli citata – bilietų pardavimo verslu. Straipsnio pradžioje minima, kad 5 metus uždrausta verstis turizmo veikla. Tai jeigu uždrausta 5 metus verstis turizmo veikla, tai kaip galima nepraėjus metams dirbti įmonėje, užimti taip vadinamas Chief Operating Officer pareigas, tai yra asmuo atsakingas už rinkodarą ir pardavimus, pardavinėti bilietus ir taip išeina čia nesivertimas turizmo veikla. Čia man truputį nesusieina. Tiesiog, žinot, na, aš esu mokytoja, aš esu gydė, man paprastai žodžių nepritrūksta, bet dabar ėmė vat ir pritrūko. Gerbiama ponia Eglė kaltina žinoma savo konkurentus, sako, kad visos bylos subliuško. Mano dabartinis verslas nesusijęs su turizmo verslu, sako, primenu, rinkodara ir pardavimus kuruojantis asmo įmonėje, parduodančia kelionės bilietus. Tai yra nesusijęs su turizmu. Nėra komentarų. Jūs turbūt pasakysit, taigi mes dar turim valstybinį turizmo departamentą, kuris šiaip jau gal ir susirūpintų šitų klausimų. Susirūpino, o kaipgi. Grįždama į seną savo veiklą, gerbiama ponia Eglė, jokių įstatymų nepažeidžia, tačiau turizmo departamentas sako, kad jos veikla bus akylai stebima. Visi su turizmu susiję dabar žulikai, visokie tokie kombinatoriai, visokie turizmo stapo benderiai dabar turbūt žiauriai išsigando, nes turizmo departamentas juos stebės. Mamma mia, kaip baisu. Dar ką žada turizmo departamentas? Nedelsiant viešinti situaciją apie galimą pavojų. Išanalizavę tinklalapį svarstys galimybę informaciją perduoti dėmesio valstybiniai vartotojų teisų apsaugos tarnybai dėl galimų jų kompetencijai priskiriamų pažeidimų. Galimi pažeidimai, jau čia mano širdis taip ir nebus nustatyti, nes tas mūsų vartotojų teisės, kas žiūrite mano video, tai žinote, kad aš nesu didelė jų gerbėja, aš jais labai labai mažai pasitikiu. Ir jeigu kas nors esate su vartotojų teisų pagalba, ką nors išsikovoja turizmo srityje, būkit geri, palikite komentarą, kiek ten jums šviesmečių užtruko tai pasiekti ir kokiais ten būdais jūs tai įgyvendinote. Nes aš iš tiesų
Manau, čia mūsų vėlgi tą tokį bejėgiškumą valstybinių institucijų, matant tokią situaciją, kad problema dabar tai kaip pat karšta bulvė, vat permetama kaip ir ne mūsų kompetencija, čia galimai nėra pažeidimų, galimai yra pažeidimai, na, jeigu vėl ten penktadienį kur nors turistai pastriks Karibų jūroje ir nebeparskris namo, nes kokia nors įmonė ėmė ir vėl pūkštelėjo, tai turizmo departamentas ir vartotojų teisės tai vėlgi sakys, nu tai va čia mes ir stebėjome, ir įspėjome, ir viešinome, nu bet tai va taip ėmė vėl ir atsitiko. Ir iš tiesų, kas mane labiausiai piktina, kad tokia schema yra galima ne tik tai turizme, kai yra įkuriamas, sakykime, kažkokia įmonė. Mano viena pažįstama taip yra nukentėjusi nuo kalbų mokymo įmonės, kur mokytojams nebuvo išmokėti netgi mėnesius užtrukę atlyginimai. Nes schema veikia kaip? Yra įkuriama įmonė, kuri turi tam tikrą turtą. Įmonė turtą turi turėti, kad jų garantuotų va tokius nuostolius savo klientams. Ir yra tas užstatas tam tikras, sakykime, tas turtas, tie pinigai, na, įšaldomi, ar ne, garantuojami, ar ten paskui jis galima naudotis, čia jau kaip įstatymas pasakys, bet jis turi būti. Tačiau jis yra minimalus, o paskui tokie gudručiai įmonių valdytojai visus pinigus, kuriuos gauna, tiesiog permeta į visokias investicijas, į fondus, užrašo savo kažkokiem giminaičiams, galbūt ar tretiesiems asmenims, ar ten išsiunčia į kokius nors offshore'us Karibuose. Ir kai ateina laikas įmonei bankrutuoti, kartais ir tyčia, paaiškėja, kad na, pagal įstatymą reikalaujama ta pinigų suma jinai yra, kreditoriai visi pasidalina ten po 10 eurų kiekvienas, nors nuostoliai siekia ten žymiai, žymiai didelės sumas, o mūsų įstatymo sargai va taip pat sėdi rankytėmis skėsčioje ir sako, na va jie, kaip čia taip atsitiko, nu bet įstatymas va taip pat leidžia daryti. Nu bandysim kažką žiūrėti, ten drausti, bausti, nu ir ką. Po kurio laiko tas pats minėtas asmuo įkuria kažkokią kitą įmonę, kitų pavadinimų ir realiai suka tą patį biznį. Na, įstatymai vėlgi nedraudžia ir mane stebina mūsų valstybinio turizmo departamento pozicija šitoje vietoje, vietoj to, kad jie sakytų, na, va, dabar mes kreipsimės, žinote, yra tokia institucija, Seimas vadinasi. Tai va, į tą Seimą, kad jie, na, kažkokius įstatymus pakeistų, kad užkirstų kelią tokiems piktnaudžiavimams, kad taip nebebūtų, nenukentėtų žmonės, nes tai yra nu, tam tikros schemos, kurios veikia dešimtmečius ir yra tiesiog mulkinami žmonės, na, man tiesiog žodžių trūksta išreikšti savo pasipiktinimui, bet mūsų turizmo departamentas sako, kad mes juos atidžiai stebėsime. Tai tiesiog noriu atkreipti dėmesį į tokią situaciją ir kreipiuosi dabar į jūs, jeigu jūs ketinate pirkti kelionę per tarpininkus, per trečiuosius asmenis, per kažkokią įmonę, netiesiogiai bendrauti su kelionės paslaugų pardavėju, o būtent per tarpininkus, būtinai, būtinai pasižiūrėkite, kas jiems vadovauja, pasiguglinkite, jeigu bus kažkokių va, tokių atsitikimų, bus aprašytos situacijos, kažkokie atvejai teisme ir panašiai, kad tiesiog jūs neliktumėte ant visiško ledo ir be pinigų. Tai toks vat trumpas reakcijos video.
Atsiprašau už foną, tai šviesiau, tai tamsiau, tiesiog šiandien oras yra nenuspėjamas, tie debesys tai atplaukia, tai priplaukia, tai lyja, tai aš šviesą užsidegu, tai užsigesinu, jau pati nebežinau, kaip čia reikia gyventi šitą rudenį. Taigi, kaip ten sakoma, kas įspėtas, tas apginkluotas. Nepasiduokime. Stabdau šitą video ir iki kito karto.